Sveiki, draugai, sveikiname su jumis iš Bela Toskanos Vilniuje, dar vienoje laidoje Laikas futbolui. Šiandien didelį dėmesį skirsime Šiauliams, taip pat Ukrainai, o viską pradėsime trumpu reportažu apie prisiminimus, kai mūsų šalyje pirmą kartą lankėsi Portugalijos rinktinę ir jo didenybę Cristiano Ronaldo. Nepaisant to, kad Lietuvos rinktinė pralaimėjo šias rungtynes labai skaudžiai, bet tai buvo ta savaitė, kuomet visi kalbėjo apie futbolą. Kai kurie valdžios atstovai prisiminė, kad mūsų šaliai vis dar reikia stadionų. Kitas mūsų reportažas skirtas miestui, kuris turi stadioną, tačiau jau kurį laiką neturi komandos A lygoje. Vyrų A lygoje komandos neturi, tačiau turi moterų A lygos daugkartinę čempionę ir čempionių lygos dalyvę. Šiaulių miesto šiandiena – prioritetai ir vizijos. Šiame reportaže. Saulės miestas futbolo klausimais yra unikalus. Čia jau ketverius metus nėra vyrų komandos A lygoje, tačiau yra moterų komanda, kuri šiemet čempionė tapo 24 kartą iš eilės. Pasikartosim, miestas neturi vyrų komandos A lygoje, tačiau jie štampuoja futbolininkus. Netrūksta šiauliečių ir nacionalinėje rinktinėje. Taip pat čia daug pastangų dedama į trenerio apmokymus, o vienas iš trijų Lietuvos teisėjų turinčių FIFA kategoriją taip pat yra iš Šiaulių. Grįžkim trumpam į šių metų pradžią. Išimties tvarka Šiaulių akademijos komanda buvo priimta į pirmąją šalies lygą. Kaip komandos treneris Renatas Vestartas sako, tai buvo būtina tam, kad miestas turėtų tarpinę grandį tarp elitinės lygos komandos bei tos, kurių žaidėjai galėtų papildyti žymiai stipresnius klubus. Mes matėm problemą, mes užauginom pakankamai gabių vaikų, jie baigia mokyklą ir A lygos komandos jos geriau atsiveža biški vyresnius tuos užsieniečius, kurie jiems duos rezultatą čia ir dabar. Vis dėlto tą jauną žaidėją dar reiktų pribrandinti 2-3 metus palaikyti vyrų futbole ir tada jau būtų tikrai tas produktas, kuris gal tiktų ir A lygai. Tai mum to tarpo trūko tarp elitinės U17, sakykime, ir A lygos mums reikėjo komandos pirmo lygo Šiauliuose. Mūsų darbui, kad mūsų darbose gautų prasmę, nes mes tą tokį pusiau produktą kaip ir padarom, o iki produkto negalim davesti. Tai dabar pirmo lygoje nusprendėm ir visai neblogai tiem vaikinam gaunasi. Šio Šiaulių komandos pagrindą sudaro 17-mečiai. Jų yra net 9 ir jie visi užaugę Šiaulių akademijoje. Produktyvus šios įstaigos darbas nėra baigtinis. Anaip tol, akademijos direktorė Reda Moskienė sako, kad pagal naująją programą daugelis akademijos auklėtinių turėtų likti prie Šiaulių futbolo.
treti metai, gyvenam to iššūkiu, kaip padaryti, kad futbolo akademijos ugdytiniai užaugę pasiliktų Šiauliuose. Čia yra didžiausias iššūkis, todėl vat atsirado, sakykime, noras ir užauginti savo komandą, būtent galbūt nedaug Lietuvoje yra tokių komandų, kur žaidžia tik tai mūsų akademijos auklėtiniai, tai vat vienas iššūkis yra iš tų, kad išlaikyti vaikus, užauginti, kad kuo ilgiau jie būtų futbole. Tegul jisai bus ne kaip žaidėjas, bet galbūt bus jisai aktyvus žiūrovas, galbūt jisai bus aktyvus išorėje, galbūt rėmėjų ieškos, galbūt su žiniasklaida dirbs ar komunikacija ar kitai. Bet tą jaunuolį, kuris galbūt nepasiekė kažkokių kaip futbolininkas ar aukštesnių rezultatų, bet jį išlaikyti futbole. Galbūt jisai nueis į antrą lygą, į trečią lygą, bet lik Šiauliuose. Grįžkime prie reprezentacinės komandos. Pirmosios lygos naujokai besibaigiant sezonui yra net ketvirtoje turnyro lentelės vietoje. Vis tik toks ryškus progresas planų nekeičia. Apie galimybę jau kitą metą prisijungti prie A lygos ekipų šiauliečiai negalvoja. Prieš 11 mes pradedam, pirmi du metai mes rezultato, sakykime, nežiūrim. Mes verčiam juos kamuolį žaidinėti, žaisti, bandyti, klysti, mokintis. Paskutiniai metai U17 jau yra akcentas laimėti. Laimėt ir jie jau tą turi per tą, perėję visus tuos laiptelius, jie turi būti įsijūgdę jau tą atsakomybę, kad siekti rezultatą, kad rezultatas reikalingas. Ir dabar šiemet, ką mes žaidžiam, taip, tas rezultatas yra svarbus. Mes, sakyčiau, prieš sezoną tokius du rezultatus pasistatėm ir išlikti, sakykime, aštuonete, tai jau kažkoks tai rezultatas vis tiek reikalingas. Ir viena kita žaidėja kažkur išleisti aukščiau po sezono. Tai va tokie du rezultatai, sakykim, kurių mes siekiam. Jeigu kalbėti atvirai, tai iš tikrųjų šiai dienai tie lūkesčiai gal yra ir viršyti. Nesitikėjom taip, kad lengvai jaunimas pereis į tą vyrų futbolą. Jau sezono pabaigoje matos, kad tikrai vaikinai drąsiau žaidžia ir tokių apmaudžių taškų nepraranda. Tai tikrai džiaugiamės. Mirauskas Šiaulių futbolui pradėjo vadovauti tik praėjusiais metais. Pokalbio metu jis net kelis kartus pakartojo, kad Šiaulių apskrities futbolo federacijos uždaviniai vyrų pagrindinė komanda toli gražu nesibaigė. Vieno iš sėkmingų pavyzdžių Mirauskas paminėjo vaikų lygą, kurie apima visą Šiaulių regioną. Šiauliai taip pat gali pasigirti investuojantis ir jaunus trenerius. Net keturiems pernai buvo suorganizuotos stažuotės Bergamo Talantos, šiemet Berlyno Hertos akademijose. Bei klausimą, kaip spręsti trenerių problemų mūsų šalyje, atsakyta paprastai. Daugiau dėmesio skirti ne komandoms, o žaidėjams. Kiek matau ir kituose miestuose jaunų žmonių, žingeidžių, paprasčiausiai visa galbūt ta mūsų sistema, kuri dabar po kažkiek laiko pradėjo keistis, to anksčiau galbūt neleido daryti ir pati futbolo aplinka turėtų priversti mus daugiau rūpintis tais dalykais, daugiau rūpintis ne komandos, o pačio žaidėjo ruošimu. Tai vat galbūt, kai dauguma tų žmonių supras, dauguma trenerių supras, kad yra svarbiausias žaidėjas, o ne komanda, aš galvoju, tada ir tie rezultatai bus galbūt kitokie, ir nors žmonių mąstymą pakeisti yra turbūt sunkiausiai, bet reikia tą daryti, bandyti daryti. Niekas nežino, kaip bus toliau, tačiau dabartinė Šiaulių futbolo situacija leidžia spėti, kad po niurios nakties jau šviečiasi šviesus rytojus. Jei jau pradėjome apie Šiaulius, keliaukime toliau. Šiame mieste šaknis jau senai įleido Lietuvos nacionalinės rinktinės vartininkė Greta Kaselytė Lukjančiukė. Viena geriausių visų laikų Lietuvos futbolininkių yra viena iš tų, kuriai likimas nepašykštėjo galimybės išbandyti save legionierės kailyje. Greta yra puiki pašnekovė ir netrukus to patys įsitikinsite. Jaučiuosi kaip tikra šiaulietė, iš tikrųjų. Atvažiavau čia 2011 metais, pradėjau studijuoti universitete. Ir jau 8 metai, einu 9, kai Šiauliuose gyvenu, sakykime, su pertraukom tokiam. Nežinau, patinka man šis miestas, nėra didelis, visur nuvažiuoju.
Aš manau, kad aš save laikau jau, sakykim, nu, šio krašto, sakykim, kad čia yra mano namai, kai aš jau žinau, kur važiuoti, kad gatves pažįstu. Aš augus dideliai šeimoj. Aš esu vyriausia iš 5 vaikų. Tai aš vyriausia sesė, kuris laiką valgys padaro ir namus tvarko. Tai esu šeiminiška. Aš nežinau, aš neskaitau nei tai darbo, nei ką. Tiesiog atrodo, kartais, ta prasme, maisto gaminimas jau atranda, tampa malonumu, kai turi laiką pagaminti kažką skanaus. Mane treneris pakvietė treniruotę pirmą, man visiškai buvo, na, kaip sakyti, net nebuvo, net nekilo klausimų, ar čia berniukiška ar vyriška sporto šaka. Aš tiesiog nuėjau, pabandžiau ir taip, ta prasme, tada aš nesuvokiau, kad sakykim, kad vyrauja kažkokie stereotipai ir kažkas gali būti ne to. Kai augau, tai susidūriau su dėdžių įdomiais klausimais, ar kamuolys mažesnis, ar aikštė mažesnė, tai tada jau, sakykim, atsirado tas toksai, kyla klausimas, kodėl klausė, ar tai yra tikrai, nu, nenatūralu, kad mergina žaidžia futbolą. Manau, kad labai daug klausimų remiasi į pinigus, ar ne? Nes yra daug futbolininkų moksleivių, studenčių, kurios baigia savo karjerą. Kai baigia studijas arba mokyklas, nes pradeda dirbti ir nebegali, sakykim, treniruotis 100%. Ir, sakykim, ta kokybė futbolo ir treniruočių nukenčia dėl to, kad, pasakykim, žaidėja dirba. Pavyzdžiui, kaip Kauno Žalgirio atvejais, turiu daug draugių pažįstamų, kurios tenai žaidžia ir kurios nežaidžia kartu su manim, Ukmergė, ir jos dirba, bet, kaip sakyt, buvo aukšto lygio žaidėjas, bet dabar jau nebėra, nes nesitreniruoja. Mums atsibuodo jau pralaimėti, iš tikrųjų, pykstam vidui, daug kas nepatinka, bet, kaip sakyt, nežinau, ko trūksta mums, kad mes tą pasiektume pergalę. Visos atvažiausios į rinktinę atsiduoda visą laiką 100%, stengiasi, nori. Nežinau, iš tikrųjų, yra blogai, mums reikia pergalės, sakykim taip, ar ne, kad atsigautume ir psichologiškai. Bet jeigu susirenki trijoms dienoms prieš rungtynės, tai labai sunku kažką atidirbti. Jeigu mes buvom prieš mėnesį, sakykim, susirinkę, dabar spalio 4 varžybos ir mes 3 dienas treniruojamės. Tai per 3 dienas ką tu gali padaryti? Jeigu nėra visos vienodo lygio susirinkusios į rinktinę, kad tu galėtum pasakyti, tu daryk tą ir okei, aš darysiu. Turim dar aikštį daryti kamuolį, judėti su kamuoliu ir dirbti su to. Kartelės laiko kelia čempionų lygą, nes jeigu žaidžiu tenais, yra aukštesnis lygis, sakym, negu aš Italijoje žaidžiau ir žaidžiu su aukščiausiais Europos lygio klubais. Tai nežinau, iš pradžio tai galbūt pirmie metai tokie nelabai baisus, bet va dabar jau antri treti eina, tai norėtųsi kažką pasikeisti, nu, nes neįdomu. Turnyriniai lenteliai 110 muštų ir 0 praleistų, tai aš skaičiuoju, kartais būna pramogavę, ar ne, skaičiuoju, kiek man kartų pramušai vartus, kiek pagaunu, kiek kojam žaidžiu. Iš aplinkos jau girdėjosi tokia, sakykim, jūs jau kitam etape, mes čia planuojam varžybas ten ir ten, nu, sakykim, tas buvo. Kokį mėnesį laiko mums reikėjo atsigauti psichologiškai po to etapo, nes mes ir norėjom ir tikėjom, kad išeisim į kitą etapą, ar ne? Nu, visą laiką tai, nu, ruošėsi tam ir gal įtakoja tą, sakykim, kad ir prieš tai 2 metus buvom patekę į sekantį etapą. Atrodo, visi jau kliuoja tą etiketę, kad iš grupės išeisit lengvai, bet
nežinau, buvo sunku atsigauti ir visai komandai po to, bet nežinau, gal, sakykime, rinktinės varžybos truputį pakeitė mintis, kad vėl reikia žaisti ir žaisti aukštesniam lygmenyje. Nežinau, mes tai juokiamės, prisikalbėjom, mes visiems taip sakėm, kaip norim, kad Barsa būtų burtuose. Tai nežinau, emocijos tai buvo, iš tikrųjų, džiaugiamės, bet ir iš dalies tokias baimės tokių kartelių. Nu, nes žinai, kas esu laukiat, pas tai pažiūrėjo Europos grandas, ne, iš Šiaulius. Tai. Iš tikrųjų, buvom laimingos ir buvom ir norėjom eiti tą iššūkį naują tokį. Buvo pilnas stadionas, iš tikrųjų, žmonės net netilpo, buvo aplinkui atitvarus apsirikiavę. Tai žaisti tokioje žmonių minioje buvo kaifas. Panas sakė, prašė, sako, su Martins norėjo pasikeisti, bet sakė, kad tik turi dviejus marškinėlius varžyboms. Arba melavo, arba nenorėjo keistis, nežinau. Nu, bet nepasikeitė, bet turiu nuotraukų kartu. Tai. Mane pastebėjo per čempionų lygos rungtynes, neatsimenu, gal 14 ar 15 metais. Žaidėjom tada prieš Brombį, buvom patekę su Gintra į kitą sekantį etapą ir Šiauliuose laimėjom 2-0. Ir tada pamatė mane agentas, nes pas mus komandai buvo legionierių, sakykim, kuris jas atvežė, tai jis man pasiūlė važiuoti į Italiją žaisti. Tuo metu aš kaip tik baigiau savo bakalauro studijas ir kaip ir buvo toks etapas, kad aš galiu rinktis, ką veikti toliau. Labiausiai mano draugas palaikė, sakykime, nes jis irgi sportuodavo, žinote. Tai, kaip pasakyti, o šeima tai leido mane, jie, kaip sakyti, per daug nesirūpino, nes aš jau, kaip sakyti, nuo mažumės žaidžiau tą futbolą, tai gal ir galvoja, kad kažkur išvyksiu ir pabandysiu. Viskas man labai patiko, man patiko pakeisti aplinką, treniravimo sistemos man labai tenais patiko, man patiko žaisti kitokį futbolą. Nes kiekvienas varžybos buvo, sakykim, kad kiekviena situacija kaip staigmena, tu nežinai, ko tikėtis, man tas buvo labai įdomu. Ir kaip sakyti, reikėjo išlipti savo komforto zonas, nes Lietuvos čempionate tu kiekvieną komandą žinai, kaip kiekvieną žaidėją spiria. Tai tas buvo labai įdomu. Manęs klausė kartais, kodėl tu nebežaidi Italijai, nes klubas bankrutavo, nesumokėjo už pusę metų algos, tai truputį liko tokio nusivylimo, tai ką daryt, tiesiog nežinau. Ką keičiau, tai nebent gal sutarties sąlygas kažkokias, ta prasme, kas būtų daugiau užtikrinta, sakykim, kad gausi tų pinigų, kad nuomo tenais bus gera, kad maistą gausi ir tokie paprasti dalykai. Po to, kai klubas tas bankrutavo, siūlė į kitus klubus, bet tais metais mes sužaidėm daug varžybų su Gintra ir čempionų lygoje patekom į kitą etapą ir žaidėm su Barcelona ir jau baigėsi sezonas mūsų gal lapkričio gale. Tai nebelabai buvo daug galimybių išvykti kitur. O šiais metais buvo irgi siūlę į Vokietiją važiuoti, bet turėjau labai daug reikalų, tai negalėjau persiplėšti. Psichologinės knygas skaitau apie šiaip dabar knygą turiu tokią storą, titanų įrankį, labai ilgai ją skaitau. Tai jinai apie įvairius žmonės, apie jų ritualus, apie sėkmingus žmonės, nežinau. Šiaip tai vyras man daug rekomenduoja knygų, jisai labai daug psichologinių skaito. Tai. Mano dėstytojas sporto psichologijos buvo universitete ir sako, va, Viktoravičius tai yra pavyzdys, kaip reikia su moterim dirbti. Iš tikrųjų, nežinau. Man atrodo, treneris kiekvieną labai gerai pažįsta ir moka su kiekviena skirtingai bendrauti. Nes negali su kiekviena vienodai bendrauti, nes visos mes esam skirtingos. Tai jisai yra atradęs būdą, kaip su mumis bendrauti. Ir komandoje, ir atskirai. Ir man atrodo, tas įtakoja, sakykim, kad jisai gali tiek daug metų treniruoti moteris. Tikras bobas. Žinokit, negali užšiaukti. Čia nežinau, apie viską gali šnekėti, kas nepatinka, bet dažniausiai tai skundėmės vieną kitą. Tai. Gerai, kaip sakyti, po to mes kalbam, ar ne, kokias mes negatyvas būname, bet čia yra mūsų terapija.
tokia va, komandinė. Yra net keletas žaidėjų išėjus iš mūsų komandos dėl to, kad, sakykim, nenorėjo būti komanda. Nu, yra kažkokios tai taisyklės, ar ne? Vidinė tvarka. Ir jeigu tu nori būti individualybė, eik individualią šaką ir sportuok. Mes kiekvieno prie kiekvienos kažkiek taip prisitaikom. Taip yra. Nu, tai yra komandinis sportas ir komanda sudaro tiek, kiek tu gali prisitaikyti prie vienų kitų. Prieš mėnesį Lietuvos rinktinė priėmė futbolininkus iš Ukrainos. Rungtynėse apsilankė ir Olegas Fedorčiakas. Olegas yra ukrainietis, vedęs lietuvę, išmokęs lietuvių kalbą, gavęs Lietuvos pilietybę ir maža to gavęs apdovanojimą iš Lietuvos futbolo federacijos už nuopelnus masiniam futbolui. Šios istorijos nebūtų, jei ne Lvovas, Ukrainos miestas, į kurį kažkada seniai atostogauti atvyko dabartinė Olego žmona. Tuomet viskas vyko kaip filmuose, jie susitiko, susipažino, įsimylėjo, nusprendė gyvenimą kurti Lietuvoje ir atvyko į Vilkijos miestelį Kauno rajone. Pirma buvo sudėtingai, ne kaip materialinė, kaip čia pasakyti, morališkai biškai buvo ne taip, mentalitetas kitoks, ir dar buvo trauma, pradėjau dirbti lempivį. Nupjuoju pirštus ir dėl kalbos, ir kada papuoliau Raudonų kryžių, man viena moteris pasakė, jeigu jūs norit kalbėti, ką aš labai norėjau, sakė, skaitykit daugiau. A pas mane sovietskai sportą, šiuo tokie laikraščiai buvo, tai tas rusiškai buvo parašyta, tai sakė, imkit lietuviškį laikraščių. Ir taip ir pradėjau skaityti, a paskui teko egzaminą dar laikyti, trenerių kursai. Po biškį, labai daug padeda šeimai. Tai čia buvo biškį toks kuriozai, kad mokinau vaikai spardyti kamulį, vaikai mokino mane kalbėti teisingai. Ir dar būna į dabar kažkokie žodžiai pasakė, vyresni vaikai pateisų, aš sutinku ir taip išmokau. Anglų mokintis? Nu, mes turim biškį kalbėti mokintis. Matot, aš jau daleiskim atvažiavau čia, aš lietuviškai nemoku kalbėti. Taip. Taip, ukrainietis. Gerai, šaunuolis, paplojam Gabrielių, paplojam. Nepaisant sunkios pradžios, Olegą Vilkija priėmė kaip savo, už tai Olegas nusprendė atsidėkoti ir savo aistrą perduoti vaikams. Tai aistra vardu futbolas. Tuomet atrodė keista, tačiau laikui bėgant, vietiniams futbolo mylėtojams Olegas tapo neatsiejama jų dalimi. Jis jiems mokytojas, jis jiems draugas, jis jiems tėvas. Yra vaikai kokie biškiai sunkokie, jam daugiau dėmesio reikia. Nu, tai tas pats reikia daryti taip atsargiai, kad kiti nepamatytų. Nu, ir taip įgaunasi kažkaip. Momentą pagauni. Labai buvo, aš viską, man atrodo, nuo mamos, kad mama mano amžinatėlį buvo pedagogė, 35 metų stažų. Jinai, kad sugebėjau viską sudaryti, man atrodo, man nuo mamos. Ir būtinai nestebėjau tų vaikų kokį sunkį. Tai paskui sulyginai, viskas gerai. Vilkija turi naują futbolo aikštę, kurioje vaikai leidžia dienas. Deja, tą dieną, kai vykome į šį miestelį, visą dieną pliaupė lietus. Dėl to treniruotės buvo perkeltos į salę. Čia pakelti čiužiniai vaikams atstoja vartus, bet niekas dėl to nekelia problemų. Visi prie to pripratę, o ir šiaip pačios treniruotės vykdomos per pozityvą. Mes neturėjom ne tų būtų, mums niekas. Neatvežė ant treniruotį su džipai, kaip dabar būna, atvežė ir būna dar užmalna tie būcai. Kažkaip mes, nu, tą meilį futbolų, tie treniruotį mes labai atidavim save. Ir man atrodo, skiriasi taip tas. Olegas neslėpė, kad atvykęs į Lietuvą nuo pirmų dienų jis čia bandė perteikti ukrainietišką futbolo kultūrą. Tiesiog kitaip nemokėjo. Jis visada tikėjo, kad Lietuvos futbolas gali būti aukštesnio lygio nei yra dabar, o už nuopelnus masiniam futbolui praėjusiais metais jis Lietuvos futbolo federacijos buvo apdovanotas. Treneris stengiasi dabar nu pats mažesnį augint žmogų, paskui techniką, visą kitą. Ane kažkaip anksčiau buvo, kaip aš prisimenu, kad ateina
jeigu kažkas negerai, neišeina tam vaikų, netinki kitą įmą. Dabar po 12-14 metų gali tas talentas išaugti. Tai kantrybė reikia. Olegas Fedorčiakas yra dažnas svečias Lietuvos rinktinės aktyviausių sirgalių tribūnoje, tačiau tik ne tą kartą, kai Lietuvos varžovė buvo Ukrainos rinktinė. Šitą momentą aš laukiu tikrai. Buvo kažkaip 3 ar 4 metus mes taip norėjau šitą. Mes vieną sykį važiavom Ukrainą žaisti su vaikai. Nu, labai laukiu atranką, kad papultų Ukrainą. Labai seniai, kaip bendravau, aišku, su savo zemliakai, kaip mes sakom, labai buvau apsidžiaugiau. Stebėjau burtai prie televizorių, tiesiogiai transliavimą. Ir labai apsidžiaugiu dėl to, kai sužinojau, kad ne tik tai pamatysiu savo draugai į trenerį, kokį susirašinėjim, atvažiuoju į Lietuvą. Ir dar nu, džiaugiuosi labai. Kojus į viršų, iki, paskaičiuojam, 1, 2, 3, 7, 8, 9. Aš nesakiau dar 10. 10, gerai. Pradedam. Op, Danieliu, pažiūrėk, kam duot pasą. Prašyk, va čia. O taip, saunuolis. Kada ten atidarytas, į ten atidarytas. Reikia pažiūrėti, apgauti. Gali taip mėst, a paskui į kitą pusę. Atbėgam visi čia. Saunuolį. Kaip ir kas kart, prašome jūsų užduoti jūs dominančius klausimus Edgarui Stankevičiui. Darykite tai drąsiai, nebijokite net pačių nepatogiausių klausimų, nes rubrika Generalinis atsako tam ir skirta. Tai atsakant į Vilniaus apskrities prezidento Pauliaus Malžinsko pasisakymų spaudoje, tiek komentarų išraišką, tiek straipsnių pavidalų, galima sakyti, kad Lietuvos futbolo federacija nuolat bendrauja su Pauliumi, atsako į jo užklausas, bet kai tos užklausos kartojasi, tai nėra pagrindo jas atsakinėti tą patį per tą patį, kas ir buvo ištransliuota, kad artimiausias vykdomojo komiteto posėdis planuojamas spalio mėnesio pabaigoje. Tai šiandienai galima pasakyti, kad artimiausias vykdomojo komiteto posėdis bus spalio 25 dieną Vilniuje. Į vykdomojo komiteto posėdžio darbotvarkę Pauliaus Malžinsko klausimas bus įtrauktas, tai nežinau, ką dar galima būtų daugiau pridėti šitoje situacijoje. Praėjusią savaitę Lietuvos salės futbolo asociacija pateikė savo narių sąrašą, taip ilgai laukta, visuomenė stebėjo ir laukė salės asociacijos paskelbtų narių viso sąrašo, jį matome dabar ir atsirado kitas komentaras iš Žarnovskio Artūro, kad kodėl salės futbolo asociacijos narių sąraše yra biudžetinės įstaigos, tai pagal jų įstatus ir pagal federacijos įstatus tai nenusižengia, viskas yra teisiškai tvarkinga ir biudžetinė įstaiga gali būti salės futbolo asociacijos nare bei pilna teisė dalyvė. Aišku, iš teisinės pusės žiūrint, ji turi turėti savo dalininkų, savo steigėjų pritarimą, kad dalyvauja šioje veikloje. Tai atsakant į Artūro Žarnovskio komentarus, aš norėčiau irgi naudodamasis progą paklausti, kodėl Vilniaus dailės akademija nėra dar Lietuvos salės futbolo asociacijų narių sąraše, nes jau keletą pastarųjų metų yra aktyviai reiškiamas ir aktyviai diskutuojama apie tapimą ir prisijungimą prie šios asociacijos. Paskaičius komentarus ir išgirdus iš žiniasklaidos, kad Palangos klubas šį sezoną pradėjo savo vidinį tyrimą, tai yra sveikintinas dalykas, bet kaip žinoma, didžioji ta praktika rodo, kad tie vidiniai tyrimai tik ir baigėsi vidiniais tyrimais, taip vienas kitas žaidėjas ar treneris yra pakeičiamas, bet pagrindinės problemos tai neįsprendžia, dėl ko ir federacija šiais metais didelė pastangas, kad visą šitą reikalą įsitrauktų ir policija, tada kada turime įstatymą, kada turime tam tikras baudžiamąsias priemonės, tai tikiu, kad tai padės. Vienas precedentas tikrai manau, kad būtų jau galimas šios problemos išsprendimas
ir tikrai norisi šį sezoną tą precedentą turėti, kad žmonės prieš darydami tokius dalykus pagalvotų apie galimas pasekmes. O kalbant apie Palangos futbolo klubo situaciją, tai paskutinė naujiena ar paskutinis visuomenės dėmesys buvo kreipiamas į Lietuvos futbolo federacijos organizuojamos taurės varžybas pusfinalio rungtynės, kuriuose Palanga susitiko su Gargždų Bangos futbolo klubu. Tai taip, tos rungtynės tikrai sulaukia nemenko susidomėjimo ir apie jas kalbamės tiek su policija, tiek darome savo tyrimus, esame gavę informacijos įvairios tiek iš vietinių lažybų bendrovių Lietuvoje veikiančių, tiek iš užsienio kompanijų ir artimiausių metų tikrai tikimės, kad šią situaciją išspręsim. Kitą kartą susitiksime, kai Lietuvos rinktinė jau bus sužaidusi rungtynes ir su Ukraina, ir su Serbija. O šiandien jau viskas. Dėkojame Belai Toskanai, kad mus priėmė. Ačiū Jums, kad žiūrėjote. Ir iki kitų kartų.